Labadiena, gerbėmieji. Prasideda kelionė. Čia matosi žirgas paruoštas. Bandysim važiuoti. Kaip seksis, matysim. Planas šiandien netol 500 km. Matysim, kaip viskas. Jeigu informacijos bus daugiau, o dabar ką? Žirgas pabalnuotas. Mes pasiruošę. Važiuojam. Sustojau degalinėje. Ką, reikia pasižiūrėti, turiu tokį vieną pamastymą, galėčiau pafilmuoti, gal kažkaip nuo motociklų, bet reikia padaryti vieną dalykėlį. Atsisukti tokį daikčiuką. Pabandžiau, vibruoja labai. Tai dabar pažiūrim, šitai padarysim. Bam. Šitą daiktą reikia šalinti. Kažin nežinau, su viena ranka. Gal išeis, o gal ir ne. Nes jis vatėva, teliniau ir varo, žinai, kamera tada nefokusuoja. Nuimsim šitą. Pasidėsim dabar čia. Čia giliai turbūt dar vienas yra. O gal ir iš apačios jisai? Ne. Reikės mažesnių raktelių. Eisim ieškot. Svarbu barštų neišmėtyti. Turim čia mes dar kažkokių velnių. Žiūrim, ką čia turim. Pabandom trejų. Tididiau. O, veikia trejų. Pabėgo. Nieko, susirinksim. Dabar kol kas pasidėsim čia mes jį. Paliksim šitą čia. Uždėsim tiesiogiai, kad negautų tiek vibracijos nuo to, ko nereikia. Pabandysim nuo čia pafilmuoti. Kažin čia prisiverš ar ne? Čia reikia to šaibikį. Tai vienu žodžiu, pabaigsiu reikalus dabar čia su viena ranka neina. Tai kai bus pabaiga, tada matysim, gal kažkas pavyks nuo motociklo kažkiek pafilmuoti. Ką, uždėjau. Tai bus anas neįsirašo viena. Bus be garso, nes nieko. Čia ką dirbau, tai vienu žodžiu norėjau padaryti, kad eitų filmuoti nuo motociklo, bet dabar užkūrus kas gaunasi negerai. Vis tiek tai visą kamerą nefiksuoja, ne tam skirtas daiktas. Tarkim, užkuri motociklą. Kaip vandenyne. Norėjau pabandyti, bet nesigauna, nieko gero. Nes pafilmuoti nuo motociklų, pasakiau, kad eisiu pasiėmiau tą demperį, vadinamą, kad vis tiek nepavyko. Kažkaip. Ką, trumpas sustojimas Jozitos degaliniai. Užsipylėm biškį kuru. Čia Šilalė. Šilalė. Ne Šilutė. Šilalė. Prieš tai buvau Tauragėj. Kol kas važiuosi labai gerai. Šiaip mašinų ne per daugiausiai. Pomidorų kaip ir nelabai yra. Šiaip gerai viskas tvarkingai. Labai daug grybautojų. Kol Tauragės miške važiavau, tai ten belenkiek jų. Mašina prie mašinos, visi stovi, grybus renka. Ką? Galvoju dabar, Jozita, kuras siauras 33. Ką tik šalmas nukrito, sušabys. Šiaip viskas gerai. Toliau susimatysim, jaučiu tik tai kelte. Cheers.
trumpas papildymas iš degalinės. Nukritus šalmui. Truputį damedžio, bet nedaug. Pasižiūrint, o čia va. Nežinau, matosi. Matosi čia va. Bet nieko, kelionė laikys, išgyvensim. Nu va, trumpos video jau aš kelte. O, tuoj kelsimės į kitą pusę. Šiaip gerai, atvažiavau motociklom pirmenybei, sustabdė 3 mašinas priekį manęs, leido mane pirmesnį. Smagu, smagu, smagu. O šiaip tai viskas puikiai, važiuojasi gerai. Viskas tvarkingai. Va, mašinų daug. Žmonių taip pat. Matysim, kaip viskas toliau. Bet šiaip gerai. Kol kas užskaitau. Mocas skaniai važiuoja. Beveik valgyt noriu, kas čia kiek tų valandų jau. O, 11:30. Beveik. Tai va, gerai, susimatysim kažkur. Ten ir terminalas matosi. Einam prie motociklų, tuo švartuosimės. Sveiki dar kartą. Nu va, sustojom trumpam atsikvėpti Juodkrantėj. Nu blemba, čia tos Kuršių marios, tai žiauriai gražios. Kai taip pažiūrai, žinai, ten už nugarų, mopkę pasitačiau kažkur. Taip pat pasižiūrai. Vandenai, vandenynai. Saulė šviečia. Plikiai taip pat. Bet jo, šičia labai gražu, labai gražu. Nu dar biškutį parodysiu aš jums ir kitaip. Ten jeigu žiūrint, tai tenais gali iš Drevernus atplaukti į Juodkrantę, tarkim. Tenais. Plaukia iš anos pusės, o ten, anoj pusėje yra kokia Dreverna, uostelis, tai ten įsėdi, tave atplaukdu čia. Nežinau, kiek pinigų. Pamiršau paminėti. Šiaip keltas kainavo 7 eurus, o dabar galvoju, jo, įvažiavimas motociklui 10. Tai 17 eurų, tai normaliai, nebrangiai visai, galima kentėti. Tai va, nu ką, toliau judam, aplankysim draugelį Preiloj ir paskui greičiausiai dar į Nidą. Pažiūrėsim Nidoje gerų vaizdų. Iki pasimatymo. Nu va, ką, atvykom pažiūrėti į laikrodį saulės. Už manęs va negyvos kopos, čionais marios.
Paskui toliau sukamės, o ten toliau jūra. Tai va, pažiūrėsim, kaip čia viskas vyksta. Bus įdomu. Tai va, kol kas tiek. Nu ką, biškį keliaujam toliau nuo tų žmonių, nes jų tai čia belenkiek. Čia šiek tiek į tas negyvasias kopas įeisim, pasižiūrėsim, kaip viskas vyksta. Aišku, toli. Ai va, ten, va, čia va, tas saulės laikrodis. Iki jo tikriausiai irgi dar nueisim. Šiaip saulė šviečia, šilta, kopos gražu. Miela. Čia palauk, tuo užlipsim. Lipam. Atsiveria, tuo grožiai atsivers. Vėjas. Čia šiaip galima ir žygius daryti. Daug kas galbūt ir eina, va čia atsistoti, va, į tos negyvasias kopas. Galim dabar pasigrožėti, va jomis. Ten va priekį Marius. Nežinau, kiek per kamerą čia matosi, bet kažkiek matosi. Bet vaizdai tai verti dėmesio. Nu ką, eisim prie to laikrodžio ir žiūrėsim kaip kas. Nes labai daug žmonių šiaip iš tikrųjų suvažiavę, pilna Nida žmonių, ten tik tai spėja gaudyti. Labai daug turistų, Latvių, ypatingai daug Latvių. Važiuoja visi belė kaip dabar, nežinau, tai turistai jungia ir varo, o mes iš paskos. Saulės laikrodis. Pažiūrim. Bent jau tiek gerai, kad oras labai geras pasitaikė. Tai galim šitaip pavarinėti. Biškį po biškį. Žiūrėsim, kas čia gausis. Einam pažiūrėti į Nidos uostą. Va, į Nidos uostą gal iš čia matysis. Palauk, galim ir taip nueiti tada, ne? Kainos ten vėl kolkozas ir daug žmonių. Nu ką? Užlipom čia aukščiau, bet nelabai čia kas ir matosi. Nežinau, gal paskui pavyks pasižiūrėti iš arčiau viską. Iki uostelio davažiuosim. O kol kas tiek. Einu ir galvoju, blemba. Atvažiuoju į Nidą. Aplinkui vienurskiai šneka. Российской Федерации. Я бил твою мать. И taip garsiai. Nu. Va, čia tai būna reikalai. Ką, einam dabar iki motociklų. Bandysim nuvažiuoti į Vecekrugo kopą. Pažiūrėsim, kaip tenais viskas. Čia gal iš Kaliningrado. Velnės jau žino. Ten kažkur iš galo. Atvykom į uostelį pažiūrėti. Čia taip pat paėmė kliurkt. Nusivėm motociklą šalia laivų. Va, ten visokie laivai, visa kita. Čia žodžiu taip bum. Čia kažkur pasidedi, nieks tau nieko nesako. Ir eini va taip per uostelį va. Krūva laivų, jachtos. O ko ne gyvenims. Na,
Spėsim dar į Vecekrugą, sakau, reikia pasižiūrėti, kas gerų uostelį darosi Nidos. Sportlandai visokių, galim pasižiūrėti, va čia va. Sportlandai visokių, uostė Sportlandas, pumt. Gali atėjęs nusipirkti kėdasį. Prabangiaus jachtos, tu ateisi iki jachtos. Jaučiu kokį milijoną, jinai čia šunkuoja. Bet ką, taip pat ir gyvenam. Aišku, čia viskas gerai, saulė šviečia, malonu, Aurelis taip pasaka. O jau dviratininkų, o jau žmonių. Ojej. Čia, ką aš sakau, trumpas pasivaikščiojimas, dar viena jachta. Kiek tik nori čia jau. O taip va. Šitie senesni laiveliai, viską. Taip, pum. Vieni prie galo. Įjungs tuoj priekinį vaizdą. Nu va, jachtas apžiūrėjom labai daug. Ai, gal dėl to, kad čia ta šventė iš tikrųjų Klaipėdoj. Klaipėdos miestų šventė, tai greičiausiai čia irgi biškį suplaukia jau. Tai va, nu ką, pasimatysim ant Vecekrugų jaučiu. Pakeliu į Vecekrugų kopą. Reikia šiek tiek paeit miškeliu. Bet nebeida. Čia vis tiek miškai gražūs. Tai pabandysim, paėjėsim, pažiūrėsim. Bet ir užšildė šiandien. Nu, bet viskas gut. Ką, dabar pažiūrėsim, tuo jau pasieksim tą kopą ir matysim, kaip ten viskas. Aš vis dar jos nepasiekiau. Čia į kalną tokį reik varyti. Ai, nuo namas jau kokį kilometrą gero varau. Niekaip neišeina pasiekti. Ir dar galo nesimato. Dar reiks varyti tiek pat į kalną. Nu jau, pasislėpus tą kopą. Tikiuosi vaizdelis bus vertas. Šilta ir dar į kalną. Smagiai. Pasimatysim ten. Nu ką, kaip ir pasiekėm. Pasiekėme čia kažką. Kopą, bet vaizdeliai tai atperka tuos 2 kilometrus, kuriuos ėjau. Pasižiūrėkit. Nežinau, kaip čia ta kamera perduoda viskam, bet afigienai gražu. Ten toliau jūra. Gal ir Marius. Ai, palauk, Marius tenais. Bet atrodo tai vyva. Nuo skardžių gali nusirist. Jo, čia pakilom į viršų. Nepažiūrėjau kiek, bet apie 100 metrų, man atrodo. Pakelta į viršų. Čia kaip ir apžvalgos aikštelė. Čia į vieną pusę, čia per tuos dar į kitą pusę matosi kažkiek. Ai, ten jūra, va, kairiai pusė jūra. Čia bus Marios. Gaila biškį apžėlė, čia nelabai viskas gerai matosi. Nu, bet kažkaip. Nu, bet vaizdelė tai jo, čia faini. Gal ir verta. Stoptelėjom pasimt atsigerti į preilą. Oi, šilta, malonu, bet dabar galvoju, stosim tik tais kažkur.
Matysim, gal autostradą važiuosiu, gal kur link namų, nežinau. Prie jūros nevarysim, ne žmonių, tai belenk kiek ten. Pagal mašinų skaičių jaučiu, nei dekučių nėra kur pasidėti. Gerai, susimatysim. O, nu ką, neatsispyrėm. Dar kelte. Nu va, trumpas sustojimas čia Tauragėj. Vakarienė bus skani. Pažiūrėkit, ką turiu. Va taip va. Nu va, tai turbūt kelionė jau visai pabaigam. Tai susimatysim jau turbūt tik tais namuose. Bye bye. Nu va, štai jau ir namuose. Paskutinis patepimas, kai sako, dienos. Šiaip viskas tvarkingai, susivažiavo, viskas gerai. Pažiūrim, ką čia prasukom kilometrų. Čia prasukom kilometrų šiandien. Čia 459. Nu tai grubiai nesigavo 500. Nu bet vis tiek gerai. Žodžiu, aplankėm giminės, artimuosius, draugus. Puikiai diena. Nu tai ką, iki pasimatymo.